командой Навы, Ленгавы, разболтают снег Бианов, не глядя в их. Labai užvedam tokią dainą apie Kateriną, įsidainavom, tai tikrai labai fainai ir man labai patiko, kad Atlanta dainavo, kad jinai yra ne viena ir buvo šokėja, tai gal truputėlį jau daugiau reikėjo, nes nu, ne viena, bet vis tiek daugiau reikėjo jų, bent jau dviejų, nes ten ne tik viena, atrodo, kad ta šokėja yra viena atskirai dar. Ir labai buvo gražiai jos susiderinusios tam tikras detales ir spalva. Tai jo, aš labai gražiai. Na, būtų ir moteriškai čia postringuoja, Jekaterina. Ką tu galėtum daryti? Na, ši daina kaip tik tinka Atlantai, nes jeigu atliktų kitas žmogus, nelabai tiktų, nes Atlanta tiesiog šio amžiaus tiesiog tinka šiai dainai. Ir ji dainavo apie jausmus, kad yra ne viena ir labai buvo graži tikrai daina, tikrai iš širdies griebianti, bet nelabai supratau ten pasakok man apie melą, apie tiesą, man viskas brangu. Nelabai supratau, prie ko, kodėl brangus yra tas melas. Aš nenorėčiau su savo mylimo žmogaus, kad girdėti melas, kai jis man meluoja. Kodėl turėtų būti melas brangus, tai va toks klausimas. Brolis, aš žinau kokią mintelę kitą, nu man patiko šitą dainą, nes tokia skambės. Ir klausiau šią dainą, tai ne iš karto prisiminiau, kur aš ją girdėjau. Nu, tai aš pagalvojau, kad jiems reikėjo ekrane parodyti serialą ir tada visi suprasti. Būtų greičiau galima suprasti, iš kur čia ta daina.